26 ir 40 poros. Pirmasis jų šokis – lėtas valsas. Прошу шоу, ты че-че-че.
Jūs tai eina?
Jaunučiai 2-6, finalo rezultatai. Šeštoje vietoje 40-oji pora. Jovidas Kaminskas, Gabija Blazevičiūtė. Promenada Klaipėda. Treneriai Rita ir Audrius Kuklevičiai. Penktoje vietoje 26-oji pora. Gabrielius Rinka, Vilijas Viderskytė, Dali Vilnius. Treneriai Viktor Šurubos, Dalia Samajauskaitė. Ketvirtąją vietą pelnė 18-oji pora Martynas Pranskus, Emilija Čepauskaitė, finalyje Vilnius, trenerė Audra Stanienė. Trečiąją vietą iškovojo 23-oji pora Marius Janušauskas, Vita Visigirskaitė, Rumba Panevėžys, trenerė Rasa ir Darius Norušė, Sonata Pekeliūnienė. Antroje vietoje pirmoji pora Tarptautinėse sportinių šokio varžybose Rudens taurė 2012 jaunučiai 2-6 klasėje nugalėjo antroji pora Justas Gedgaudas, Bravo! Treneriai Jūra ir Česlovas Norvaišos, Sandra Knezevičiūtė, Donatas Vyžiadas, Lina Kartkevičiūtė. Ateikime, nufotografuokime, nufilmuokime, pasidžiaugkime. Dėkui. Šiai grupėje jaunį vienas C Lotynų Amerikos šokių. Šeštoje vietoje 16.